Kokie jausmai apima išėjus ten ant parketo prieš visą tą minę? Labai skirtingai iš tikrųjų, tai priklauso taip, kaip pasiruošiai šokį. Jeigu pasiruošiai stipriai ir tu jautiesi pakankamai pasitikinti savimi, tai tuomet pirmas kartas tai skiriasi. Pirmą kartą turbūt jau jaudulys nugalėjo, bet jeigu, kaip ir minėjau, pasiruoši, tai tiek jaudulio, kiek reikia. Iš tikrųjų, tai. O jeigu prasčiau pasiruoši arba kažkas nesigauna, tai galvoji tik tais apie tuos žingsnelius ir tuomet jau apie emociją kažkokią ar šokio išraišką jau sunkiau mąstyti ir tuomet jaudulys ima didelis. Tai o ar yra kažkokio vaisto nugalėti tą jaudulį? Vieni sako alkoholis, bet išbandžiau nepadeda. Iš tikrųjų, tik tais koordinaciją sumažina. O jaudulio visiškai nenuima. Tai vaistas yra tik tais turbūt rimtos treniruotės. Ir nežinau, palaikymas vienas kito, kaip partneriai. Palaikymas iš publikos labai, labai daug ką reiškia, iš tikrųjų. Kai ateina artimi žmonės ir kuo daugiau jų, tuo geriau. Kai tu žinai, kad tu esi čia ne vienas ir už tave serga, ir tuomet iš tikrųjų yra labai ramu, tu jautiesi kaip namuose vas. Tai va, tai tuomet gali atsipalaiduoti labiau. Tai gal toks vaistas būtų. Komisija jūs, kaip ir kitus šokėjus, drasko plėšų gabalus, žodžiu, negaili kritikos. Kaip jūs priimote tą kritiką? Aš tai iš tikrųjų jau nebereaguoju. Pirmam laidom buvo, truputį skaudu, gaila, nežinau. O dabar, pašneka, pasiklausau ir nuleidžiu. Praleidžiu prausis. Aš tai iš tikrųjų bandau pasinagrinėti, ką sako, ir paskui suprantu, kad logikos nelabai tame yra. Tai irgi nurimstu iš tikrųjų. Tai susilaukiam labai daug įvairių nuomonių. Man svarbios yra, aišku, artimųjų žmonių nuomonės, nes jie mane pažįsta labiausiai ir pasako, kuri buvo kliurkas, kuri ne, nes aš visą laiką mėgstu išlikti savimi. Kita vertus, kai kurios pastabos yra iš tikrųjų labai svarbios iš komisijos narių, ar ne? Tai tarkim, profesionalai šokėjai, kurie sėdi, ar ne? Kviestiniai komisijos nariai. Jie pasako labai lakoniškai ir labai tiksliai ir tai būtina įsiklausyti, jeigu nori kažkokio rezultato pasiekti. O visą kitą, tai aš suprantu iš dalies ir pačius komisijos narius. Jiems reikia atsidėti 4 valandas ir kiekvieną kartą šmaikštį kažką pasakyti, kad būtų įdomi laida. Tai iš tikrųjų labai didelis menas aktorystės ir tai yra sunku padaryti ir kiekvienai porai pasakyti kažką naujo. Jeigu pasitaikytų tokia išskirtinė galimybė kažkurį vieną komisijos narį pasigauti tamsią naktį kažkur už kampų ar atsiteisti su juo iš visus tuos skaudžius žodžius, kuris narys tai būtų? Turbūt nei vienas. Iš tikrųjų, tai pykčio aš nelaikau, nes aš tai manau, kad tai yra beprasmiška daryti. Tuo labiau, kad nulipę nuo scenos, jie nusiema savo amplo ir jie yra tokie patys žmonės, kuriuos mes pažįstam, su kuriais bendraujam ir tikrai labai gerbiam. Tai iš tikrųjų, nei vieno. Tuo labiau, kad tai būtų energijos švaistimas kažkur kitur, aš jau geriau tą energiją koncentruosiu į šokį.